statybos, sodybos. Viskas yra fainai, kol neapsilanko nekviesti svečiai, kartais vagys, kartais šiaip interesantai. Norime mes ir matyti aplink savo teritoriją viską, norime, kad jie ir neteitų. O jeigu jie ateitų, vis tik norėtume, kad kamera juos informuotų, kad jau jinai pastebėjo žmogaus tipo objektą mūsų teritorijai. Ir štai, kamera jau mirksi, atpažino žmogų, nors jau tamsoka pakankamai yra, tik per telefoną gal šviesiau atrodo. Puiku, 30 gal metrų dar iki namų liko. O jau kamera suprato. Ir čia vos 4 megapikselių raiškos kamera, kuri mato 180 laipsnių kampu. Tai mato visą teritoriją, visą prieigą prie namo. Tiesa, ten yra dvi kameros. Vienoje kameroje yra dvi akis. Viena akis žiūri į vieną pusę, kita akis žiūri į kitą pusę, programiškai sujungia ir mato visą teritoriją aplink mūsų namą iš fasadinės pusės. Be abejo, kamera kabo ir kitoj pusėje, ir dar kitoj pusėje kabo, taip kad visa aplink teritorija yra stebima. O kažkam įkeliavus į teritoriją, kamera informuoja savo švyturėliais arba sireną. Puikus variantas.